galbūt du žodžiai apie patį pavadinimą. Dar tai pakartosiu. Medijos kaip pamatinių psichikos varų tęsiniai. Galbūt čia būtų galima keletą žodžių tarti apie žodį vara, kurį aš pats neseniai pradėjau vartoti. Kadangi klasikiniai Freudo veikalai, kai buvo verčiami į lietuvių kalbą, konkrečiai bent jau čia galėtume kalbėti apie anapus malonumo principą, tai vokiškasis terminas der Trieb, kurį dažniausiai anglai verčiasi drive. O kartai patys anglai, kad būtų aiškiau, tiesiog sako instinct, tai tuo tarpu pats Freudas vartoja retai žodį instinktas, bet vartoja. Kartais netgi sinonimiškai, dažnai der Trieb, tai lietuvių kalbai buvo verčiamas potraukiu. Na, čia turbūt tas pagrindinis potraukis, apie kurį visi esate girdėję, netgi tie, kurie nesusidūrė su psichologija, tai būtų libido, seksualusis potraukis. Tai vis tik aš manau, kad čia potraukis lietuvių kalboje nelabai tinka žodis. Aš pats esu sakęs, net ilgą laiką vartojau labai negražų žodį, tiesiog anglišką drivas. Tikras drivas viduje, gali būti lytinis drivas. Todėl, kad potraukį mes, kai girdėjome, mes iškart galvojame apie objektą, kuris traukia. O čia objektas yra antrinis, pirminis yra pats mechanikas. Jau aš vartoju technologinius žodžius psichologijai sakyti natūraliems dalykams. Ne mechanizmas, bet impulsas. Dažnai, kaip praktiškai visada neįsisąmonintas, lyg įmanomas įsisąmoninti. Ir būtent, čia dabar, kad nepradėčiau apskritai šnekėti apie tai, ką aš skaitysiu, tai daugiau gal neįsitirsiu, tiesiog norėjau keliais žodžius pasakyti, kodėl tai sakau, tai vadinu vara. Turbūt girdėtas žodis. Beje, tas pats driver arba antrieb, bent jau vokiškai kalboje reiškia pavarą automobilyje. Yra tam tikra pavara, tai vienokių ar kitokių stiprumų tave stumi į priekį. Nelyginu, aš per priekinį varą, bet jau čia teksto asociacijų. Lygime prie varos. Medijos kaip pamatinių psichikos varų tęsiniai. Sakau, kas susidūrė, tai vokiškas žodis būtų der Trieb, angliškas drive. Viena iš pasitelktinų prieigų prie medijos reiškinio galėtų būti garsiausio Toronto komunikacijos mokyklos atstovo Marshalo McLuhano tyrinėjimai. Medijų filosofas medijas visų pirma suvokia kaip žmogiškojo būvio ir veiklos tęsinius. Konkrečiau tariant, juslių organų ir aplamai kūno tęsinius. Medijų visuma visais laikais sudarė terpę, kurioje medijos pynėsi pratęsdamos dar ir viena kitą. McLuhanas medijų tyrimų laukai traukia kalbą, raštą, spaudą, fotografiją, rūbus, būstą, miestą, automobilį, laikrodį, pinigus, ginklus, automatinius elektrinius įtaisus, trumpiau tariant viską, ką istorijos bėgė sukūrė ir pagamino žmogus. Tačiau McLuhanui medija yra ne tik ir ne tiek kultūrinis objektas, kaip žmogaus raiškos ir gamybos padarinys, kiek komunikacijos objektas, kuris savo ruožtų darė ir daro reikšmingą atgalinį poveikį žmogui ir kultūrai. Tokia ganėtinai plati ir originali medijų samprata susišaukia su šios sąvokos etimologija. Lotynų kalbos būdvardis medijus reiškia viena vertus visų pirma vidurinis tarpinis, antra vertus centrinis vidinis giluminis ir paradoksaliai trečia vertus vidutinis eilinis bendras viešas. Panašiai prasmybę aptinkame ir daiktavardėje medijum, daugiskaitoj medija. Tai ir tarpininkas, įtarpinimas, tarpas ir vidurys, centras, arba tai, kas tarpsta viduje, bet ir visuomeninė terpė viešumas. Šio žodžio etimologija regis nori pasakyti, kad čia susiduriama su išorės ir vidaus reliatyvumu, su reiškiniu, kuris nuolatos svyruodamas tarp vidaus ir išorės, tarp centro ir periferijos, jungia atskirdamas, bet niekada neatskirdamas absoliučiai. Ir skiria visada išlaikydamas tam tikrą sąsają. Šiandien yra plačiai paplitęs angliškasis šios sąvokos variantas, dažniausiai vartojamas daugiskaita media. Ir iš pradžių reiškia tam tikrai tarpintą veikimą, įrankius, priemonės. O nuo 20 amžiaus pirmosios pusės kasdienėje kalboje šiuo žodžiu dažniausiai yra įvardijama žiniasklaida, sutrumpintai media, nesutrumpintai mass media. Bet grįžkime prie labiau etimologiškai pagristos McLuhano medijų sampratos. Kaip ką tik buvo minėta, McLuhanui medijos visų pirma yra žmogaus juslių ir organų tęsiniai. Apgręžus tyrimo vektorių, būtų galima pabandyti radikaliai įsiskverbti į medialumo kilties subjektyvias sąlygas, dar iki jusliškumo, net iki racionalaus sąmoningumo. McLuhanas pastebi, kad medijų istorija bei sąranga rodo tam tikrą vienos medijos išsivystymą iš kitos medijos. Mat medijos turinys visada yra kita medija, iš kurios ne tik chronologiškai, bet ir genealogiškai ta medija kyla. Pavyzdžiui, rašto medijos turinys yra balsinė kalba, pastarosios mąstymas, o šio giluminiai psichikos procesai.
Taigi, atžengia ne į priekį žengime, kaip kalba mus pratęsia, automobilis mus pratęsia, radijas mus pratęsia, bet einame į kitą pusę. Kiek galime įsiskverbti, kas čia ką tęsia ir koks yra pirminis to procesas. Taigi, jeigu raštas pratęsia balsinę kalbą pratęsia tam tikrus mūsų sąmonės procesus, galime eiti dar giliau. Į archainės subjektyvumo tendencijas būtų pravartu pažvelgti iš gelminės psichologijos požiūrio taško. Kaip žinia, vienas iš pirmųjų, tai apie tai yra susimąstęs Zigmundas Freudas. Ilgą laiką savo mokslinę teoriją šis psichoanalizės pradininkas grindė seksualinę trauką, libido, kaip pagrindinė gyvenimo varomąją jėgą ir neišvengiamo konfliktų šaltiniu. Malonumo principas buvo laikomas pagrindiniu principu, reguliuojančiu psichikos procesus, siekiant iškrauti ar sumažinti susidariusią nepatenkintų poreikių įtampą. Pirminiuose psichikos procesuose viešpataujantis malonumo principas nuolat yra varžomas realybės principo, išorinių aplinkybių, laikinai trukdančio, kartais iš principo neleidžiančių numalšinti libidinio alkio. Buvo manoma, kad būtent šių dviejų principų konfliktas ar įtampa sudaro psichologinės ekonomikos pagrindą. Aptikus narcizinį libido energijos pobūdį ir susijus šį net su paskiros ląstelės biologiniu gyvavimu, Freudas ilgainiui gerokai praplėtė seksualinio instinkto sąvoką, pavadindamas jį tiesiog eros, natūralia traukos jėga, siekiančio suspausti ir išlaikyti biologinės substancijos dalis. Tokiu atveju teko pripažinti, kad seksualinė vara tai yra šios bendros gyvybinės tendencijos vadinamos eros vienas iš pasireiškimų, nukreiptų į tam tikrą objektą. Erotinė trauka gamtoje įgalina lytinę ir bet kokią kitą biofizinę sąsają, gyvybės puoselėjimą bei pratęsimą. Tačiau studijoje anapus malonumo principas, vėlesnėje studijoje, Freudas atkreipė dėmesį visai kitokio pobūdžio psichinį reiškinį, susijusiu su nemalonių ir sunkių situacijų, traumos prisiminimų, sapnų priverstinių kartojimų. Tūlas gali prisiminti ne kartą sapnuotą atsikartojantį sapną, ar kokios nors situacijos veiksmo nuolatinį kartojimąsi tame pačiame sapne. Dažnai tai yra praeities trauminis išgyvenimas, kurį užuot suteikus jam praeities statusą, siekiama sudabartinti ir pakartoti. Stebina tai, kad šių reiškinių prasmės nepaaiškina nei malonumo, nei realybės principai. Stebėdamas ir apmąstydamas empirinius duomenis, Freudas galiausiai daro išvadą, kad pačio žmogaus psichikos gelmėse galima aptikti dar vieną labai svarbų ir pirmykštį instinktyvų principą, nesutampantį su erotinio malonumo siekiu. Tai lyg priverstinė pastanga per nemalaus dirginimo kartojimą atžengti iki neskausmingos, iki trauminės būsenos, gal net fiziškos nejautros. Žmoguje slypi aiškiai neapibrėžiama ir išoriškai sunkiai atpažįstama varomoji jėga, nuolat spaudžianti regresuoti į ankstesnį, jei įmanoma net į pirminį nejautros būklę. Savo ruožtu Makliuhanas medialumo ištaką sieja su žmogaus sugebėjimu pakaitomis griebti daiktą ir jį paleisti. Galima būtų šiek tiek pagilinti šią įžvalgą. Galbūt tai ne tik sugebėjimas pakaitomis griebti ir paleisti, bet visų pirma prieš jį einanti libidinė paskata griebti, pasiruošus paleisti, daiktas sukeltų skausmą ir būtų pavojingas. O gal net dar labiau pirmykštė skausmo baimė ir siekis atsistumti, atsiskirti, izoliuotis. Įprasta apie žmogaus jusles kalbėti kaip čiuptuvus, kuriais erotiškai absorbuojami aplinkiniai objektai, tampantis vaizdiniai sąmoniai. Tačiau juslumas pirmiau nei percepcija, kažko suvokimas yra pasyvi nervinė reakcija, išorinis dirgiklius ir skausmas. Patyrimas prasideda nuo jautrumo. Skausmas yra pirmesnis už pažinimo malonumą. Dažnai yra manoma, jog jusuminis potyris tai iš esmės medžiaga reprezentacijai. Tačiau akis tai ne vien žiūrėjimas, ausis ne vien klausimas, oda ne vien lytėjimas, bet visų pirma pasyvus tikrovės išgyvenimas, grynas jautrumas, kuris jau glūdi jusuminės intuicijos pradžioje kaip pastarosios sąlyga. Freudas savo ruožtų irgi susimąsto pirmapradį trikdantį jautrumą, kuris kaip ambivalentiškai nejauki, vokiškai unheimlich kitybė, nejauki kitybė slypi, atrodytų vien išlikti ir save pratęsti siekiančio ego gelmėje ir ištakos. Nejaukumo ambivalenciją Freudas analizuoja studijoje das Unheimliche. Vokiečių kalbos būdvardis unheimlich, nejaukus, koktus, šiurpus lietuviškai, yra būdvardžio heimlich, slaptas, lietuviškai, privatyvas. Įprastai privatyvinis priešdėlis sukuria sąvokos antonimą, tačiau šiuo atveju susidarime su paradoksu.
nes nejaukus ir slaptas yra labiau sinonimai nei antonimai. Vokiškoji Heimlich, priminsiu slaptas, tai reiškia. Heimlich sąvoka taip pat turi ambivalentišką krūvį, nes kyla iš daiktavardžio Heim, kas reiškia gimtieji tėvų namai. Vadinasi, tai, kas sava, artima, intimu, nesvetima, ilgainiui tampa arba net kartu yra ir slapta. Unheimlich morfologija ir etimologija nurodo į pasąmoninį reiškinį, kuris tuo pat metu yra ir intimus, savas, ir kitas, svetimas, nejaukus. Freudui tokia savijauta reiškia išstumimo į pasąmonę, bet kartu ir jau minėto priverstinio kartojimo arba kartojimosi situaciją bei padarinį. Nejauki savijauta suformuoja pirmapradį skausmo, tai yra išorinį ir vidinių dirgiklių vengimą. Gyvam organizmui apsauga nuo dirgiklių ko gero yra svarbesnė nei dirgiklių priėmimas. Ar nebūtų galima daryti prielaidos, kad virsmą iš negyvos į gyvą gamtą nuo pat pradžių ėmė lydėti negatyvi pirmykščio gyvo organizmo reakcija į perdėm intensyvų niokojantį išorės poveikį? To pasekmė galėjo būti pirmapradis spontaniškas siekis sugrįžti į pradinį stogą. Tai yra atgal į neorganinę materiją. Benšas išvada, kad kartu su gyvo darinio atsiradimu ėmė formuotis ir tam tikras jo sauginis sluoksnis, membrana, kurią galėtume laikyti medijos prototipu. Tai pirminė, izoliuojanti, filtruojanti ir susijanti terpė. Ji ir atskiria ir jungia. Graikų mitas apie narcizą taip pat leidžiasi interpretuojamas šiuo požiūriu. Viena vertus, narciziškumas populiariai suprantamas kaip žavėjimasis savimi. Kyla, kai dėl kokių nors priežasčių negalim pasiekti ir pasisavinti geidžiamų išorinio objekto, ar praradus jį, libidinis potraukis yra nukreipimas į save patį. Antra vertus, narciziškumas tai ekonominė psichikos tendencija išlaikyti vidinę pusiausvyrą, susikaupiant viduje ir kuo mažiau švaistant energiją išorę. Toks požiūris labiau išreikštų alegorinę graikų mito apie narcizą prasmę, turbūt visi žinote tą mitą. Vaikinas žiūrėjo ilgai į ežerą ir įkrito jį apsvaigęs. Taigi, Makliuhanas savo ruožtu atkreipė dėmesį tai, kad graikiškas vardas narkisos, narcizas, ir narkosis, graikiškai reiškia sąstingis, neutra, yra bendrašakniai. Ir priklauso tam pačiam semantiniui laukui. Taigi, nežinau, kas nors esate atkreipė dėmesį, kad narkozė ir narcizas yra tos pačios šaknies žodžiai. O tai labai svarbu. Psichika, juslėsi perdėm stiprų išorės poveikį reaguoja nejautra ir tam tikra saviamputacija, izoliuodama ir pakeisdama tam tikrą organą mediją. Tarkim, pirštą vietoj to, kad maišyti su juo karštą vandenį galima įdėti šaukštą ir nebus karštą, o veiksmo bus galima atlikti. Vadinasi, galima vėl pakartoti, jog medija yra ne tik pratęsia iki kontakto, bet ir izoliuoja atskirdama. Tai yra padarydama, kad tiesioginė komunikacija nebūtų pernelyg skausminga. Ši dviprasmybė ypač iški alkoholio ir narkotikų medijų atveju. Kita vertus, tam aišku, kodėl žmogus taip greitai net iki apsvaigimo susižavė bet kokiu savo tęsiniu kokio nors kitoje medžiagoje nei jis pats. Cituoju. Saviimputacijos principas, kaip greitai slopinantis centrinės nervų sistemos patiriamą įtampą, gerai paaiškino komunikacijos priemonių nuo kalbos iki kompiuterio kilmę. Citatos pabaiga. Teikia knygos, kaip suprasti medijos autorius Maršalas Makliuhanas. Freudas kalbėsi dar toliau. Laikina nejautra skausmui ir savisauga yra tam tikras bendresnės latentinės tendencijos pasireiškimas. Mažų vaikų ir traumą patyrusių pacientų elgesyje aptikta būtinybė kartoti nemalonius išgyvenimus nekyla iš malonumo principo, kaip jau minėjau. Galiausiai Freudas ryžosi iškelti hipotezę, jog esame giluminės psichinės tvoros, kuri nesutapdama su malonumo principu besivadovaujančių eros, galbūt vis tik yra visos organinės gyvybės tikslas. Šis instinktas gamtoje tveria kaip nuolatinis siekis kartoti ankstesnę būklę, kurią gyvas organizmas veikiant išorinėms kylančioms jėgoms turėjo palikti. Tai panašu į tam tikrą gyvybės tingumo ir noro represuoti apraišką. Vadinasi, organinės jėgos visų pirma yra konservatyvios ir pavaldžios inercijai, kurią trikdo išorinės jėgos ir dirgikliai. Paradoksalu, bet tokiu atveju tenka pripažinti, kad iš principo evoliucijos raidą priekin varo nesiekis vystytis, būti ir išlikti, bet veikiau tam tikras atsitiktinis anomalinis pokytis gyvame organizme, išliekant tiems, kurie atsitiktinai įgijo savybių, padėjusių prisitaikyti. Kažkas yra šmaikščiai pajuokavęs ir apie žmonijos istoriją, civilizacijos istoriją, jog techninis progresas priklauso tinginiams,
išrandantiems įvairias priemonės tik dėl to, kad palengvintų darbo, jei įmanoma, iš viso jo atsikratytų. Išradinėjimai yra tam, kad nepavyks. Iš vis nevyks. Tad pirminė gyvybės tendencija yra nuolatinis kartojimas ir atžanga nejautros link, natūralios narkozės link. Pasak Freudo, cituoju, pirminė gyva būtybė nuo pat savo pradžios nebūtų panorusi keistis. Tomis pat sąlygomis ji būtų tik tai kartojusi tą patį gyvenimo kelią. Kiek toliau jis sako. Jei remdamiesi jokių išimčių nepripažįstančią patirtimi galime tarti, kad visa, kas gyva, miršta ir grįžta į neorganinį pavidalą dėl vidinių priežasčių, vadinasi, galime tik pasakyti, visos gyvybės tikslas yra mirtis. O uždėdami dar toliau galime pridurti. Negyvoji gamta pasaulyje buvo anksčiau už gyvąją. Citatos pabaiga. Galima kelti hipotetinę prielaidą, jog kitados negyvoje materijoje kažkoks vis dar neįsivaizduojamas galių poveikis pažadino gyvybę. Ilgainiui gyvybė įgavo sąmonės pavidalą. Po to radosi gyvybę palaikanti ir pratęsianti eksplozinė medija. Pavyzdžiui, kalba, raštas, keliai. Tačiau kita vertus, jau nuo pat pradžių su gyvybė atsiradusi jautrumo išorėje ir skausmo įtampa, nuolatos skatino gyvą būtybę vežtis atgal į neorganinę, palaimingą rimties būklę. Tai nuo Freudo Vimagalio mirties trauka, kurią vėlesni tyrinėtojai vardino graikiškai Thanatos mirtis. Graikiškų terminų. Tačiau reikia pripažinti, kad nors hipotetiškai čia yra aptinkamos dvi pamatinės psichikos ir apskritai gyvybės tendencijos, vis tik jų pasireiškimas tikrovėje yra sunkiai išskiriamas, dažnai vienalaikis ir persipynęs. Tai ypač ryšku erotinio potraukio, kuri dažnai lydi ir keičia agresyvinę neapykantą atveju. Juk sadizmas, sumišęs su seksualiniu potraukiu, ko gero, kad tik ir kyla iš minėtos destruktyvios mirties varos, kurios pirminis mazochistinis pasireiškimas savisaugos instinktų yra perorientuojamas į išorės objektą. Įdomu, Freudas šiek tiek šitą vietoje pats save kartais koreguoja, klausimas, kas pirminis yra sadizmas ar mazochizmas. Tai dvasios Freudas sako, kad pirminis yra mazochizmas. Didžioji laimė yra žudyti save. Bet kai erotinis instinktas jį apgrėžia, mes jį nukreipime į kitą objektą ir vietos yra žudome kitą. Taigi, pakartosiu, galima pastebėti ir atvirkščią, bet jau antrinį procesą, kai agresija objekto atžvilgiu sustabdyta tam tikros instancijos iš jo vidaus ar išorės, ima reikštis mazochistinio autodestruktyviu būdu. Medijos pratęsia, tai yra verbalizuoja, artikuliuoja ir materializuoja pamatinės psichikos varas. Medijų genezėje ir raidoje galima aptikti gyvybę pratęsiančio bei saugančio instinkto ir destruktyvios saviamputacijos ambivalenciją. Medijos maitina žmogaus erotinį alkį ir savo ruožtu sukuria sąlygas rastis ar būti konstruojamiems vis naujiems dariniams poreikiams. Žmogus tai atsiliepia kurdamas vis naujas technologijas. Tolydžio didėja ne tik poreikių patenkinimo ir turto kiekis, bet ir greitis. Tačiau medija leidimo pasiekti geidžiamą objektą, sukurdama komunikacijos terpę, dėl savo ambivalentiškumo kartu veikia atgal ir destruktyviai. Tarkim, keliai sujungia tolimas ir iki tol nesusiekiančias bendruomenės, bet kelionė sukėlė žymiai daugiau pavojų gyvybei nei saugus rimojimas namie. Pasak Makliuhano, cituoju, pagrindiniai medijų poveikio esamoms socialinėms formoms veiksniai yra greitinimas ir griovimas. Autoavarijose ir aviakatastrofose žuvusių mastas tai rodo. Elektra atrodo sudarė sąlygą susisiekti saugiai, akimirksniu pasiekiant trokštamą tikslą. Bet ilgainiui ir čia pasirodė, kad tikrąja šio žodžio prasme lazda turi du galus. Elementariu to pavyzdžiu galėtų būti mobilusis telefonas, kuris iš pradžių sukėlė euforiją dėl galimybės akimirksniu ir bet kurioje vietoje užmegzti kontaktą. Tačiau neišvengiama to išdava buvo ir nemalonus pojūtis, būtų sutrukdytam kartais pačiu netinkamiausių momentų. O ką kalbėti apie elektrinio pašto, spamą ar paranojinę hakerių ir žurnalistų bei šnipinėjančių palydovų baimę. Vienos medijos skatina komunikaciją, didina greitį ir sukuria tokį erotinių dirgiklių perteklių, kad jį tenka malšinti kitomis destruktyviomis, tanatinėmis arba narcizinėmis medijomis, kaip antai vaistai, narkotikai, alkoholis ar net ginklai. Malšinimas tapęs priklausomybę savo ruožtu toliau reikalauja gyvybę ir socialumą grąžinančių medijų pagalbos. Kartais pakaitomis tai apjungiančiai, tai izoliuojančiai, tai sutelkiančiai, tai draskančiai gali veikti ir ta pati medija. Rašto ir kelių medijos įgalina susiekimo per tolimą atstumą, bet tuo pačiu ištraukia individą iš genties, leisdama jam atsiriboti, nereaguojant. Elektros amžiuje, kai technologijos išplėtė žmogaus centrinę nervų sistemą aplink visą žemės rutulį, riba tarp viešumo ir intimumo ko nesunyko visiškai,
kas savo ruoštų dar labiau sužadino psichinį ir socialinį nejautros siekiantį destruktyvumą ir autodestruktyvumą. Tai liudija alkoholizmo ir antidepresantų vartojimo, gimstamumo mažėjimo ir savižudybių mastas šiandienos vakarų kultūroje, kuri vis dažniau vadinama mirties kultūra. Elektrinių medijų amžius kartu yra nerimo, besiveitaliojančio su apatija ir pasąmonės amžius. Cituoju. Kadangi kaip strategijos imamasi centrinės nervų sistemos numarinimo, pastebi Makliuhanas, todėl sąmoningo suvokimo ir tvarkos uždaviniai yra perkeliami į fizinį žmogaus gyvenimą. Ir taip žmogus pirmą kartą suvokia technologiją kaip savo fizinio kūno tęsinį. Citatos pabaiga. Privačiam ir kolektyvinės pasąmonės gyvenimui patekus į viešumo šviesą, randasi individualumą ir net kolektyviškumo pranokstanti globali sąmonė su globaliu kaltės ir atsakomybės jausmu, kuriam apmalšinti reikalinga masinės vaidimo ir iliuzijų industrija. Ir vis dėlto, elektromagnetinių medijų valdomas mūsų laikmetis kaip niekada yra atviras vientisos visumos pojūčiui ir giluminiam įsijautimui bei suvokimui. Nebe taip stipriai, kaip industrinės pramonės epochoje reiškiasi agresyvi asmeninės pasaulėžiūros antagonistinė gynyba. Dar ir šiandien esame pernelyg alergiški dogmatizmui bei primestiems stereotipams. Netikime, kad egzistuoja vienas ir pats teisingiausias racionalus visatos modelis. Tačiau napus, ar net šiapus į fragmentų šipulius mechaninių technologijų suskaldyto pasaulio, visus lieka tuškimas išgyventi nesisteminę buvimo žmogaus tikrovę bei visuminę prasmę. Tam reikalingas tikėjimas į vientisą, nors ir neaprėžiamos visatos dervę. Medijų tyrimai, kaip pavyzdžiui, medijų filosofija, medijų psichologija, medijų sociologija, kaip tik ir galėtų remti šią pamatinę nuostatą. Suprasti medijas tam, kad jas deramai panaudoti visuomenės ir globalios santarvės labui. Ačiū dėmesį. Galbūt klausimų? Technologijos dažnai čia vien kalbėjo kaip apie destruktyvės, kuriamas iš tingėjimo, bet tad užsiminėt gale, kad tinkamai taikomos, jos galėtų tam kažkaip numeris žinojimas, skatinti ir visas kita. Jo, o tai kokia vizija apskritai kad ateičiai man? Paskutinis sakinys, beje, gali būti, kad, aišku, turėčiau vėl perpasakoti viską žinau, bet jeigu trim žodžiais pasakyčiau, ne, aš nesakiau, kad technologijos yra destruktyvios. Aš nesakiau, kad jos yra erotinės, aš sakiau, kad pats žmogus yra. Toks Freudas įvedė dualizmą, beje, sena filosofinė, sakyčiau, filosofinė schema mąstyti per priešybę. Įvedė vėliau, šiaip iš pradžioj buvo, pasakyčiau, humanistas. Libido, seksualumas, ir paskui staiga destruktyvumas. Negana to, ne destruktyvumas, erotiškumas kaip tokie lygiaverčiai, destruktyvumas pamatinis. Žmogus iš prigimties žudikas, kaip ir liūtas, kaip ir vilkas, kaip ir vėžiamas ten. Bet yra antrinis, kuris yra libidinis. Aš vis dėlto išverčiau čia ne tam tikrą dualizmą, diptiką, bet galbūt labiau verčiau tam tikrą triptiką. Iš principo, jeigu kalbėti graikiškais ir terminais, kadangi Freudas čia Lietuvos personifikuoja graikiško mitų personažai, Erosas, Thanatos, aš įvešiu trečią personažą, Narcizas. Šitie trys veikia žmoguje, vadinkime juos kaip personifikacijos, vadinkime kaip režimais, jeigu norite, draivais ar varom. Aš manau, pirminis yra Narcizas. Va tą, ką Freudas pastebėjo, kad sakau, manau, nesakau, kad jis tikras, ir net nemanau, kad galima įrodyti, kaip ir pas Freudas, jo empiriniai duomenys, aišku, buvo, sakykime, psichiniai ligoniai, pacientai. Bet iš principo, kai jis perėmė į biologiją, tai žinau, kad daugelis biologų sako, nei neigia, nei teigia, sako, bet kaip įrodyti. O ką jis bando rodyti? Kad vis dėlto gyvybės faktas, kad gyvybė anksčiau ir vėliau miršta, rodo tai, kad yra tam tikra tendencija skatinanti bet kokį gyvą organizmą grįžti atgal į neorganinį. Kaip tai pasireiškia psichikoje? Tai, ką būdai vardė nirvana. Nuolatinis siekis pasiekti nirvaną. Tad aišku, paskui galima ginčytis net gyvos etikos ir malonumo principus, tarkim, skirstant, kas yra maloniau. Suvalgyti kažką labai skanaus, ar, tarkime, leisti, kad suleisti kokį nors, tarkim, mokytis. Čia nežinau, turi būti malonumo tie, kurie vadina savo, čia aš vėl tiek valo, čia vėl tie. Aišku, jokios vienos teikos valgymas būtų erotinis išgyvenimas, vadinam taip, o tarkim, morfijaus dozė būtų, turiu minį, nestimuliatorius, o tranquilizatorius, raminančius, morfijaus pagrindų pagamintus narkotikus, jie teikia malonumą būtent nieko nejausmą.
kai mes tiesą pasakius nuosbėti, esame praktiškai daug dirgiklių, kurių perteklius turbūt ir vadina tai, ką jūs vadinate stresu. Tai pirminis būtų narcizas. Antrinis, kai narcizą kažkas ištempinėja, kaip žmogų pakeltą iš miego arba mešką žiemą. Antrinis yra destruktyvumas. Ir tretinis, ant Freudo, ir būtent pirmiausia tada, kai, tarkime, na, jeigu siaurai suprantam, kaip pradžioje Freudas suprato, jis praškai pasireiškia tik atsiskyrus iš hermafroditizmo perėjusių į lytis. Gana dalyva tendencija gyvybėje, tada jau pasireiškia erotika. Jis kaip paskutinis lyg ir turi daugiausia teisų. Daugintis, prasitęsti ir panašiai, bet tada net ir būdamas paskutinis, jis niekados neveikia mirties, net ir kaip dabar industrija bandyti bent jau pailginti žmogaus gyvenimo, bet mirties tas yra neįveikia. Taigi šitie trys žaidžia mumise, sakykime, ir jie prasidėsia taip pat ir mūsų industrija, ir mūsų technologijos. Pavyzdys būtų toks, tarkim, labai žiūrint labai tradiciškai, kažkada žinių radijas paskambino ir suėjo 10 metų Facebookui, gal jūs kaip medijų filosofija pakomentuoti. Aš ramiai susižiūrėjau, čia galvojau 6 valandą paskambinti, taip toliau ir galvojau, na, duosiu šiek tiek tos socialinių tinklų kritikos, bet ne per daug griežtos, nes jis pasakė, pas tikrai nelaikausi kažkokios hobistinės nuomonės, kad Facebookas arba apskritai socialinis bendravimas iš principo yra blogai. Bet jis mane perspėjo manęs, kad kartu šnekės ir Vilniaus universiteto kažkokia psichologija. Ir baltų supratau, kad vis tiek moteris daugiau negu 60. Ir dabar, kai paskambinome, mes kartu kalbame, jinai iškart pradėjo, ar jūs suprantate, kad Facebookas, na čia kažkoks taip apokaliptiškai, čia su visuomenė darosi baisus dalykai, čia jaunimas jau dabar jau vis blogyn galiausiai nustos bendrauti ir žmonės taps rom kažką tokio, kol vien dėl domo, man reikia, nors buvau tam nepasiruošęs, reikia žiūrėti Facebooką ir aš bandžiau ginti tokiu argumentu. Aišku, telefonų žinot sunku, bet aš bandžiau, aišku, kuo kultūringiau padaryti vis tiek, pagarbiai reikia mokyti bendrauti, kad ji bandė pasakyti, kad bendraudami socialiniam tinkle mes bendraujame netiesiogiai, nebetarpiškai. Sakau, o kaip jūs toks betarpinis bendravimas, kai gatvėje tai jūsų prieina maniakas ir tarkime žiūrė video? Kodėl mes, kai girdime betarpišką bendravimą, aš kad įsivaizduojame šypseną, paglostimą, betarpiškas bendravimas yra agresija. Tai atsiprašau, tokiu atveju geriau, kad ta moteris, netgi susipažindama, pradžioj paflirtuotų internetu ir baigtųsi visos to šikvyrės. Ir su to maniaku nereikėtų susitikti kažkur nežinau gatvėje ir nugalėti. Ką aš noriu pasakyti, kad turėtume tos du aspektus, du aspektus turėtume omeny, kad manau, kad perėjimas elektronika yra toks aspektas, juk tai yra tam tikras saugumas. Bet vėlgi, aišku, jeigu yra išmaniškai panaikinti ir reikti tik saugių su avataru, tai jokios abejonės, nesinorėtų į vieną pusę. Tai rezimuojant jūsų klausimą, manau, kad nauda yra tokia, kiek dirba medijų psichologams ar mediologams, šiandien dar dažnai taip vadinama, tai aš būtent sąmoningai medijų etikos nereičiau, medijų ekologai, kad tai vadinama. Tai iš principo siekti tiek visuomenių, tiek psichologinių lygmenių sukurti tam tikrą harmoniją. Tai čia, kaip ir girdėjome iš kaučiko specialistas, dar yra individualūs, labai individualūs kiekvieno žmogaus poreikiai, kiekvieno žmogaus charakterio bruožai. Tai čia, aišku, kaip ir recepto ir bendros modelio neišvesime. Kad mąstyti būtent iš vairių pusių nepersveriant į vieną pusę, manau, būtų svarbu. Tai čia prasme būčiau tarp technofobų ir technofilų, tarp futuristų ir tarp konservatorių. Be jokios baimės, kad čia jau tai, kad dabar išrasti yra iPhone'ai, viskas baigsis geriausiai pasaulio pabaigai. Juk kažkada tai buvo sutikti beje vargonai bažnyčioje. Tai buvo šėtono įrankis. O paskui tavo pagrindinius instrumentus. Tai buvo sutikta polifonija vakarų bažnyčioje. Iš pradžių tai buvo unisonas turbūt. Dabar polifonija mes girdime kaip normalų dalyką, jokio verniškumo tai nematome. Tai nebuvo verniškumo kažkada. Tai mes dabar bandome kartais demonizuoti, kad ir tos pačius socialinius tinklus elektroninę komunikaciją. Taip, neblogai neleidžia mums betarpiškai bendrauti, bet dar viskų, betarpiškas bendravimas turi savo šeštas pusės. Klausimas dar. Atsiprašau, tai ir Končitos barzda, ateis diena ir bus viskas normalu, visi sakys, taip ir turi būti, tiesa? Aš nežinau, bet jeigu taip atsitys, ką, tai ar vertau dabar žudytis, žinant, jeigu dabar laiko mašina jums parodytų, kas bus po 20 metų. Ir jūs pamatytumėt, kad praktiškai vaikščiotų jau be jokio skirtumo jūs moteris pagal skonį su barzda. Ar žudytumėtės dabar? Ne, ten vyras su suknelė, ne moteris. Jo, tai negalbūt, ten yra transseksualumas, transseksualumas.
Suprantu, kad galiu pasirodyti, galėtume dabar sėdėtume, galime pradėti tarinėti, ar tik aš pats netrūkau nors ant priklausomybių, jeigu jau mėgsta kokią Končitą. Tai nuraminu, ne, bet galite man aš netikėti. Bet šiaip tai man tas vėlgi vajus čia visiems pasipiktinti ir panašiai, manau, kad niekados taip pagal srovę neinu į vieną pusę. O šiaip, man atrodo, viso to yra, tai daugiau negu kažkoks transcendentizmo ar dar kažko, bet dėmesio reikalavimas ateinantis pinigai. Jinai labai gerai sužaidė, Austrai labai gerai sužaidė. Jie pritraukė dėmesio, klipus ir taip toliau, ką tu nori, iš to darosi reklamas. Taip, kad judesys buvo labai geras. Mes, maskivistai, vyriškieji, kaip čia vadinti, mačios ir panašiai, kuriuos tai labai sušlykštino, tai jeigu supratome žaidimo taisyklės, viską, ką turėjome daryti, tai nereaguoja. Bet jeigu pradėjome reaguoti, jie laimėjo. Aš nemačiau Eurovizijos, bet nežiūrėjau ne dėl to, kad bijau, kad ten pasirodys Končitos, o tik nevertinu šito renginio. Man jis nėra. Bet nevertinu, nereiškia, kad norėčiau, kad jis panaikintų. Gyvename su kiekvienam savo. Jeigu su jumoru šiandien pažiūrėtume į šitą istoriją, tai kaip gavosi. Jeigu vyras su sijonu išėjo į sceną, apsidarykim, kiek čia mūsų moterų su kelnėm. Jau buvo tai... O atsimenat, kad moterim su kelniu kažkada pasirodė, buvo labai atsakinga? Ir niekas nenusižudė. Bet jo, procesai vyksta čia. Na, tiesą pasakius, čia gal ne barzda ir ne Končita, bet aš manau tendencija į tai, kas yra įvardinimo uniseksu, jinai tikrai vyksta. Ir čia vėlgi, net ta paskaitos tema, aišku, yra pranešimo tema, bet aš manau, čia galėtume atrasti tiek neįgiamų savybių, tiek visai įdomių teigiamų. Pavyzdžiui, tas pats, kad prasideda nuo to, kad moterų teisės ir teisės yra lyginamos. Neskiriant, kad čia yra kažkokios greitai.